prieš pradedant savo kalbą noriu padaryti keletą asmeninių įžanginių pastabų. Mano tėvas Henrikas Idzelevičius, būdamas studentas Kaune, išvystė artimą draugystę su Adolfu Damušu. Būdami studentai, abu Kaune gyveno ateitininkų namuose vienam kambarį. Jų vaikystė ir jaunystė turėjo tam tikrų panašumų. Abu gimė 1908 metais caro Rusijoje. Gimė beveik tą pačią dieną. Henrikas Liepos 5 dieną Kniagygin Nižnij Novgorod gubernijoj, o Adolfas Liepos 16 Tosičia Mogilovo gubernijoj. Henriko tėvas buvo valdžios banko tarnautojas. Adolfo tėvas tarnavo caro geležinkelio sistemoje. Po bolševikų revoliucijos abi šeimos grįžo į Lietuvą. Idzelevičiai į Telšius, Damušiai į Panevėžį. Gimnazijoje abu tapo ateitininkai. 1928 metais Adolfas baigė Panevėžio gimnaziją. Henrikas 29 metais baigė Vyskupo Motiejaus Valančiaus gimnaziją Telšiuose. Abu pradėjo studijuoti Vytauto Didžiojo universitete. Adolfas technikos fakultete, o Henrikas teisės fakultete ekonomikos skyriuje. Abu buvo aktyvūs studentai ateitininkai. Adolfas įsteigė korporaciją Grandis. Henrikas buvo Vytauto klubo valdybos narys. Atsiprašau. 1931 metais Adolfas Damušis tapo Moksleivių ateitininkų sąjungos pirmininkas. Henrikas dirbo kartu su Adolfu ir buvo jo valdybos narys. Baigė studijas, Henriko ir Adolfo keliai išsiskyrė. Adolfas liko Kaune ir dirbo universitete. 1940 metais, prieš pat bolševikų okupaciją, Adolfas Damušis tapo neorganinės chemijos katedras vedėjas. Henrikas 1935 metais tapo diplomuotas ekonomistas ir dirbo Lietuvos banko Šilutės skyriuje. Jis čia buvo 1939 metais, kada Hitleris okupavo Klaipėdos kraštą. Po trumpos pertraukos Kaune, kur Henrikas susitiko su mano motina, jis buvo paskirtas suorganizuoti naują Lietuvos bankų skyrių Švenčionėliuose. Jo pirmą darbo dieną buvo birželio 15, 1940 metais. Tą dieną Raudonąją armiją įžygiavo į Lietuvą. Komunistai neatleido Henriką iš pareigų. Nauji valdovai nemokėjo lietuvių kalbos, bet galėjo susikalbėti su Henriku, nes rusų kalba jam buvo gimtinė. Per visą pirmą sovietų okupaciją Henrikas dirbo kaip Gosbanko Švenčionių skyriaus direktorius. Jis gerai susidraugavo su vienu buhalteriu žydų, kilmės partijos aktyvistu. Jis, tas buhalteris, išgelbėjo mano tėvą ir motiną nuo birželio 14 trėmimo. Po karo Adolfo ir Henrika keliai vėl susitiko Vokietijoje ir po 6 metų Klivlende, kur abu gyveno kaiminystėje. Adolfo Damušo rezistencinė veikla prasidėjo 1931 metais, kada jis, būdamas 22 metų studentas, tapo Moksleivių ateitininkų sąjungos pirmininku. Būdamas moksleivis Panevėžy, Damušis buvo geras organizatorius ir vadovas. Jis rašė, kad 1927 metais Panevėžy suorganizavom stiprią ateitininkų moksleivių kopą, sekančią daugiau kaip 300 narių. Tai kopai priklausė mano motina Salomėja Rindzevičiūtė iš Krakių. 1930 metais Lietuvos valdžia uždraudė moksleivių ateitininkų veiklą. Veikla tapo pogrindinė, pilna to žodžio prasme. Tuo metu kunigas Alfonsas Lipniūnas
tapo Panevėžio vyskupijos jaunimo direktorius. Jis organizavo slaptus moksleivių ateitininkų susirinkimus. Mano motina juose dalyvavo. Adolfas Damušis aktyviai propagavo nelegalią moksleivių ateitininkų veiklą. Jo kadencijos laiku moksleivių ateitininkų skaičius išaugo iki 12 tūkstančių narių. Žinoma, valdžiai šitas faktas nebuvo priimtinas. Saugumas ir policija pradėjo persekioti ateitininkus. Adolfas Damušis tapo auka. Vasario 14 dieną 1931 metais Kauno miesto komendantas, pulkininkas Pranas Saladžius pasirašė nutarimą numeris 154. Buvo nutarta, kad Adolfas Damušis, kaip pavojingą visuomenės tvarkai asmenį, išsiųsti 6 mėnesius į koncentracijos stovyklą. Nutarimas naudojo specifinį žodį koncentracijos stovyklą. Adolfas Damušis atsirado Varnių koncentracijos stovykloje. Čia jis rado visą eilį kitų ateitininkų veikėjų, jų tarpe Jozą Meškauską ir Joną Staupą. Varniuose taip pat buvo didelis skaičius įkalintų vietinių komunistų. Damušis rašė, buvo progų padiskutuoti socialinius klausimus, palyginti mūsų tos ryties principus ir apsispręsti pagrindžiau. Varnai tapo Adolfui Damušiui savotišką aukštesnioją mokyklą. Disputai su komunistais sustiprino Damušio katalikišką tikėjimą ir ateitinišką pasaulėžiūrą. Čia jis susipažino su komunistinio pogrindžio veiklos nuansais ir taktika. Kęstutis Krupskis rašė, kad Damušis žengė pirmosius rezistentų žingsnius kaip uždarytos sąjungos vadovas. Tolimesni Adolfo Damušio žingsniai rezistencijai pasirodė per pirmą sovietų okupaciją. Atsirado 4 rezistencijos centrai. 3 centrai buvo Lietuvoje, tai Vilnius, Kaunas ir Kretinga. 4. Centras buvo Vokietijoje, Berlyne. Kiekvienas centras buvo skirtingas, turėjo savo atskirą struktūrą ir paskirtį. Berlyno centrą, kurį vadovavo pulkininkas Kazys Škirpa, veikė mažiau ar daugiau atvirai. Berlyno centro ryšiai ir įtaka į rezistencinį judėjimą Lietuvoje buvo riboti ir nereikšmingi. Kretingos centrą vadovavo Osvaldas Žadvinas, kuris ir centras buvo sunaikintas Slavino kontražvalgybos 1941 metais pavasarį. Tą patį likimą sulaukė Vilniaus centras birželio mėnesio pradžioje. Vilnius iš pradžių turėjo būti sukilimo centras ir laikinosios vyriausybės buveinė. Kaunas tapo sukilimo centras. Čia birželio 23 dieną buvo paskelta Lietuvos laikinoji vyriausybė. Kaip sukilimo centras, Kaunas turėjo tam tikrų panašumų. Skirtingai nuo Vilniaus, daugumas gyventojų 1941 metais Kaune buvo lietuviai. Kaunas buvo centras švietimo, buvo kultūrinis, politinis ir visuomeninės veiklos ašis. O Kauno universitetas taip pat tapo ašis, aplink kurią pradėjo kristalizuoti pasipriešinimo judėjimas. Universitete buvo maždaug 3000 studentų. Studentų gyvenimas sukosi aplink korporacijas. Tai buvo studentų draugijos, kurios atstovavo tam tikrą ideologinę ar profesinę kryptį. Po okupacijų sovietai uždarė visas korporacijas. Rugsėjo mėnesį 1940 metais įvyko slapto studentų korporacijų atstovų posėdis į universiteto patalpose. Ateitininkų korporacijas atstovavo Pilypas Žukauskas Narutis, 20 metų inžinerijos studentas ir korporacijos grandis narys, taip pat studentų ateitininkų sąjungos pirmininkas. Atstovai nutarė sudaryti studentų koaliciją, kuri vadovautų antisovietinę propagandą studentų tarpe. Narutis buvo išrinktas koalicijos pirmininku.
ne tik studentai, bet ir filistiniai pradėjo organizuotis. Spalio 9 dieną 1940 metais Adolfas Damušis susitiko su Leonu Prapuleniu, Jonu Sesnausku ir Mykolu Perčeliūnu. Vieta buvo maža užkandinė Kaune, kuri tada vadinasi Durbi. Visi dalyviai buvo ateitininkai. Buvo nutarta per artimus pažįstamus ir gerus bičiulius organizuoti pogrindžio penketukus. Damušis užmėgė artimus ryšius su Pilipu Naručiu. Tai buvo natūralus reiškinys. Nors Damušis buvo 12 metų vyresnis ir universiteto katedros vedėjas, abu buvo baigę Panevėžio gimnaziją, abu vienu laiku buvo centro valdybos pirmininkai, abu buvo grandis nariai. Lapkričio mėnesį įvyko slaptas ateitininkų aktyvistų posėdis. Damušis informavo dalyvius, kad per Vilnių atėjo žinia, kad Škirpa su Vermachto atstovais Berlyne susitarė, kad karo atveju sukilėliai nešiotų baltus rankraščius su raidėmis TDA, tautinio darbo apsauga. Tai būtų ženklas vokiečių kareiviams atskirti sukilėlius nuo raudonųjų aktyvistų, kurie irgi turėtų ginklą rankose. Škirpa taip pat siūlė, kad visa antisovietinė rezistencija Lietuvoje ir jos padaliniai vartotų vardą, vieną vardą, Lietuvių aktyvistų frontas arba LAV. Gruodžio mėnesį studentų koalicija Kaune pakeitė savo vardą ir tapo Lietuvos aktyvistų frontu. Valdyba Kaune tapo Kauno LAV štabu. Štabas buvo praplėstas. Adolfas Damušis ir Leonas Prapuolenis tapo nauji štabo nariai. Adamušis, kuris turėjo ryšius su universiteto profesūra ir filistiniais, suorganizavo patarėjų tarybą, į kurią įėjo Juozas Ambrazevičius, Zenonas Ivinskis, daktaras Juozas Meškauskas ir kiti. Damušis taip pat suorganizavo dvi mažesnės patarėjų grupės, kurios rūpinosi kariniais klausimais. Viena grupė vadovavo pulkininkas Juozas Vebra, kita grupė vadovavo generalinio štabo aviacijos pulkininkas Mykolas Mačiokas. Damušis pasižymėjo kaip geras organizatorius ir rezistencijos strategas. Sukilimas Lietuvoje turėjo prasidėti tą dieną, kada Vokietija pradės karą su Sovietų Sąjunga, su ar be vokiečių sutikimo. Data karo pradžios tapo kritiškas sukilimo elementas. Vasario 9 dieną 1941 metais Vilniaus LAV štabas nusintė Mykolą Najokaitį slaptai per sieną į Vokietiją. Čia jis turėjo gauti žinių apie Berlyno LAV planus ir karo perspektyvas. Čia jis susitiko su pulkininku Škirpa. Turėdamas žinių apie karo pradžios galimą datą ir Škirpos pageidavimą apie būsimos Lietuvos laikinosios vyriausybės sudėtį, balandžio 11 dieną Najokaitis bandė slaptai grįžti į Lietuvą, bet buvo pašautas pasieniečių ir sunkiai sužeistas. Tauragės ligoninėje jis sugebėjo vienai slaugai, kuri turėjo ryšių su Kauno LAV štabu, perduoti žinias iš Škirpos. Kauno LAV štabas, gavęs žinias iš slaugės, priejo prie išvados, kad karas greitai prasidės. Buvo svarbu, kuo greičiau sudaryti laikinąją vyriausybę. Balandžio 22 dieną Kaune daktaro Meškausko būte įvyko slaptas pasitarimas tarp Vilniaus ir Kauno LAV atstovų. Tikslas buvo sudaryti laikinosios vyriausybės sąstatą, kuris būtų paskeltas Vilniuje per sukilimą. Kazys Škirpa buvo numatytas kaip ministras pirmininkas. Rapolas Škipetis taip pat iš Berlyno turėjo būti užsienio reikalų ministru. Vilniaus LAV štabas gavo dvi svarbias vietas. Majoras Vytautas Bulvičius buvo paskirtas krašto apsaugos ministru, o Vladas Nesevičius vidaus reikalų ministru.
Kauno LAV štabas savotiškai buvo nuskriaustas. Vienintelis štabo narys paskirtas į laikinąją vyriausybę buvo daktaras Adolfas Damušis. Jis užėmė pramonės ministro pareigas. Birželio 9 dieną rusų saugumas areštavo majorą Vytautą Bulvičių. Vilniaus LAV štabas buvo sunaikintas. Kaunas tapo sukilimo centras. Birželio 14 dieną Lietuvoje prasidėjo masinis klasės priešų ir jų šeimų areštai ir deportacijos į Rusijos gilumą. Birželio 22 dieną sekmadienį vokiečiai užpuolė Sovietų sąjungą. Vokiečių bombos krito ant Aleksoto aerodromo. Karo pradžia laimingai sutapo su anksčiau numatytų pirmų visuotinių Kauno LAV štabo posėdžio. Posėdis įvyko 10 val. Iš ryto senelių prieglaudoje Žaliakalnį. Pirmą kartą visi Kauno LAV štabo nariai dalyvavo kartu posėdį. Posėdį buvo Adolfas Damušis, Jozas Vebra ir Leonas Prapulenis. Posėdis senelių prieglaudoje buvo trumpas. Visi štabo nariai turėjo savo specifinius uždavinius ir įsiskirstė į savasias pozicijas. Narutis pasiliko vietoje ir koordinavo veiksmus. Adolfas Damušis ir pulkininkas Vebra grįžo į chemijos institutą Žaliakalnį. Jų laboratorija tapo antra LAV štabo būstinė Kaune. Sukilimas prasidėjo sekmadienį birželio 22 dieną, maždaug 3 val. Po piet. Romo Šato grupė Aleksote per slaptai įrengtą trumpų bangų radio siųstuvą paskelbė lietuvių, rusų ir vokiečių kalbomis sukilimo pradžią. Atsišaukimas rusų kalba buvo nukreiptas specifiniai į Raudonosios armijos karius. Atsišaukimas ragino okupanto karius mesti ginklą ir pasiduoti LAV daliniams. Cituoju, jūs esate apsupti iš visų pusių, jūsų padėtis beviltiška. Mes kovojam už Lietuvos laisvę, jūs esate priversti kovoti už Stalino tironijos išlaikymą. Tai gyvoja laisvė, šalin Stalino tironija. Visi numatyti objektai Kaune greitai buvo sukili rankose. Ypatingai reikšmingą rolę suvaidino Jozo Rudoko grupė, kuri buvo atsakinga už paėmimą centrinio pašto ir telefono ir telegrafo stoties. Taip Damušis apibūdina Rudoko veiksmus. Prieš nutraukiant telefono susisiekimą, Rudokas paskambino Sovietų karo komendantui, kad Kauno srityje esą nuleisti vokiečių desantininkai. Jau apie 24 val. Kauno geležinkelio stotyje buvo pastebėta, kad Raudonoji armija greitai kraunasi į vagonus, o Ukmergės plentu traukė Raudonosios armijos daliniai. Pirmadienį, birželio 23 dieną, 3 val. Iš ryto, Damušis ir Vebra grįžo pas Narutį senelių prieglaudoje. Kartu su Prapuleniu jie parašė atsišaukimą, kuris turėjo būti paskelbtas visai tautai per Kauno radiją. Tas įvyko 9 val. Iš ryto. Transliacija prasidėjo. Dėmesio, dėmesio, kalba Kaunas. Laisva ir nepriklausoma Lietuva. Atsišaukimas buvo trumpas ir aiškus. Taip pat buvo paskelbtas Lietuvos laikinosios vyriausybės narių sąstatas. Daktaras Adolfas Damušis buvo pristatytas kaip pramonės ministras. Laikinosios vyriausybės veikla buvo trumpa ir po 6 savaičių įbaigėsi. Vokiečiai 1941 metų vasarą Lietuvoje neturėjo vieningos politikos laikinosios vyriausybės atžvilgių. Tris vokiečių valdžios struktūros turėjo tiesioginį ar netiesioginį ryšį su laikinąja vyriausybė. Visų pirma, tai buvo Vermachto karinė administracija, kurią vadovavo generolas von Paul. Berlynas uždraudė jam turėti tiesioginius ryšius su laikinąja vyriausybė. Jis palaikė ryšius su pulkininku Bobeliu ir Kauno burmistru
Kazį Palčiausku. Generolas Raštikis tačiau sugebėjo turėti asmeniškus ryšius su vokiečių generolais. Antra vokiečių struktūra buvo vokiečių saugumo organai, kurios vadovavo SS Brigadefiūrer Walter Staliker, SS Standartenfiūrer Karl Jäger ir Kauno gestapo viršininkas klaipėdietis vokietis Martinas Kurmis. Vokiečių saugumo planai buvo sunaikinti Lietuvos žydus. Jiems nepatiko laikinoji Lietuvos vyriausybė. Jie palaikė artimus ryšius su voldemarininkais. Kurmio iniciatyva Liepos 23 naktį voldininkai pradėjo ginkluotą perversmą prieš Lietuvos prieš laikinąją vyriausybę, kuri buvo dalinai sėkminga. Trečia vokiečių struktūra, kuri sustabdė laikinosios vyriausybės veiklą, tai vokiečių civilinė okupacinė valdžia, kurie Lietuvoje vadovavo generalinis komisaras Adrian von Rettlin. Po laikinosios vyriausybės panaikinimo gerai. Gerai. Vėl pradedu. Trečia vokiečių struktūra, kuri sustabdė laikinosios vyriausybės veiklą, tai vokiečių civilinė okupacinė valdžia, kurią Lietuvoje vadovavo generalinis komisaras Adrian von Rettlin. Po laikinosios vyriausybės panaikinimo namužių rezistencinė veikla suklestėjo. Mindaugas Blozdelis taip susumoja Damušių veiklą. Adamušis išplėtojo antinacinio pasipriešinimo organizaciją Lietuvių fronto veiklą. Tapo vieno iš pagrindinių jos vadovybės tautos tarybos narių. Ordinavo Lietuvių fronto karinės organizacijos Kęstutis veiklą. Aktyviai dalyvavo kuriant vyriausiąją Lietuvos išlaisvinimo komitetą VLIKA. Kas yra būdinga, penktadienį, birželio 16 dieną, 1944 metais, lygiai iki dienos prieš 73 metus, vokiečių saugumas areštavo Adolfą Damušį ir pradėjo įtardyti. Taip Damušis rašo, kai buvau gestapo suimtas, ir tardomas kaip antinacinės rezistencijos vyriausiojo Lietuvos išlaisvinimo komiteto VLIKO vicepirmininkas, man patekti kaltinimai buvo tiek sunkus, kad gestapo tardytojas Rauk rado reikalą patarti išduoti jam bent 12 pavardžių iš antinacinės rezistencijos tautos tarybos veikėjų tarpo. Už tai išžadėjo dėti pastangas, kad mano galva dar liktų ant mano pečių. Baigiu citatą. Helmut Rauka nebuvo eilinis esesininkas. Jis buvo Jėgerių žydų reikalų specialistas ir turėjo tiesioginius ryšius su Kauno geto žydų komiteto. Jis taip pat prižiūrėjo geto žydų žudynės. Spalio 29 dieną 1941 metais įvyko didžiausias geto gyventojų naikinimo akcija Lietuvoje. Raukas buvo vienas iš esesininkų, kuris darė aukų atranką. Tą sekmadienį 9 forte 9200 žydų buvo sušaudyti, jų tarpe 4273 vaikai. Birželio mėnesį 1944 metais padėtis Europai pradėjo greitai keistis. Birželio 6 dieną Normandijoje vakarų sąjungininkai įvykdė didžiulį jūros desantą ir pradėjo žygį į rytus. Birželio 22 dieną Raudonoji armija pradėjo didžiulį puolimą rytų fronte. Rugpjūčio 1 dieną Raudonosios armijos daliniai įžygiavo į Kauną. Po arešto Damušis neliko ilgai Lietuvoje. Gestapas išvežė Damušį į Vokietiją,
kuris buvo kalintas įvairiausiuose gestapo kalėjimuose. Balandžio 14 dieną 1945 metais Amerikos kariškiai išlaisvino pusiau gyvą Damušį iš Bairoto kalėjimo Bavarijoje. Damušio rezistencinė veikla nesustojo po atvažiavimo 1947 metais į Ameriką. Beveik 10 metų Damušis gyveno ir dirbo kaip chemikas Cleveland, Ohio. Jo rezistencinė ugnis toliau degė, bet jos esmė ir pobūdis dramatiškai pasikeitė. Lietuvoje okupacijos laikais priešas buvo žinomas ir aiškus. Laisvame pasaulyje priešas buvo amorfinis, neriškus. Damušis suprato, kad išeiviams, ypač jaunimui, gyvenimas laisvėje turėjo egzistencinį pavojų. Pavojus buvo asimiliacija ir praradimas lietuviško identiteto. Amerikoje asimiliacija skatino ne tik naujas gyvenimo būdas, bet ir melting pot, atseit, tirpimo katilo teorija, kuri propagavo tam tikri Amerikos pedagogai, akademikai ir politikai. Tirpimo katilo teorija ypatingai pikino Damušį. Jis negailėjo jos jai aštrios kritikos. 1957 metais Damušis tapęs Ateitininkų federacijos pirmininku per vieną interviu taip kalbėjo, cituoju, melting pot teorija, kuri naikina ir niekada prigimta asmens tautybę, savo esmėje yra pagoniška. Jos skleidėjai ir sekėjai neturi nė krislelio krikščioniškos dvasios. Kaip prigimtųjų žmogaus teisių laužytojai, kad ir nesąmoningai, jie reikiuojasi šalia Stalino, Hitlerio ir kitų panašių žmonijos priešų. Adolfas Damušis, kaip griežtųjų mokslo atstovas, ieškojo praktiškų konkrečių atsakymų į asimiliacijos problemą. Pirmas bandymas įvyko Klivlende. 50-ųjų metų pradžioje Klivlendas buvo galingas pramonės miestas ir į ežero krantų. Miesto fabrikai gamino plieną, chemikalus, automobilius. Čia gyveno ir dirbo didelis skaičius lietuvių. Čia buvo dvi lietuviškos parapijos. Po karo į Klivlendą atvažiavo didelis skaičius lietuvių pabėgėlių. Klivlendo miestas plėtėsi. Ūkiai, kurie ribavosi su miestu, buvo pastatyti pardavimui. Vienam priemiesty, Richmond Heights, 250 akrų ūkis atsirado rinkoje. Ūkis pagavo Damušio dėmesį. Kilo mintis, jeigu lietuviai nupirktų tą žemę, tai čia būtų galima pastatyti lietuvišką mikrorajoną. Ūkių žemė būtų padalinta į sklypus, ant kurių būtų galima statyti rezidencijas. Būtų proga lietuviams imigrantams ir pabėgėliams gyventi kompaktiniai erdvėj. Tas faktas padėtų kovoti, ypač jaunimui, su nutautėjimu ir asimiliacija. Klivlendo lietuvių bendruomenė įsteigė ekonominę komisiją svarstyti planą. Bet planas turėjo trumpas kojas. Klivlendo lietuviai susiginčijo ir nieko nebuvo atsiekta. Adolfui Damušiui atsirado nauja darbo galimybė ir jis persikėlė į Detroitą. Michigan valstijoje pastangos Damušiui įkurti lietuvišką centrą buvo žymiai sėkmingesnės. Netoli Detroito 226 akrų ūkis buvo parduodamas. Damušis pradėjo kelti mintį, kad čia būtų ideali vieta pastatyti jaunimų stovyklą. 1955 metais Amerikos Lietuvių Romos Katalikų federacija nupirko ūkį ir Damušis vadovavo pastangas įrengti jaunimo stovyklą, kuri buvo pavadinta Dainava. Stovyklavimas Dainavoje prasidėjo 1957 metais, lygiai prieš 60 metų. Kada stovyklavietė suėjo 25 metų sukaktis, Damušis draugė rašė,
kad Dainavoje melting pot teorija buvo bankrutuota. Jis teisingai pastebėjo, kad nors, cituoju, kai kurie stovyklautojai praeina užsidarę bet kokiai įtakai, bet vis dėlto didelį jaunimų skaičių Dainavos įtaka giliai paveikia, pozityviai įtaigoja ir jie yra matomi mūsų gyvenimo veikloje. Dainavos įsteigimas tapo vienas iš didžiausių daktaro Adolfo Damušo pergalių. Jis kovojo prieš jaunimo nutautėjimą ir asimiliaciją. Dainava tapo lietuviškumo poligonas, vieta, kurioje buvo išugdyta keletą kartų žmonių, kurie vadovavo išeivijos lietuvišką gyvenimą ir veiklą. Tai didelis daktaro Adolfo Damušo rezistencinis palikimas. Daktaras Damušis buvo ne tik lemtingų istorinių įvykių liudininkas, bet ir dalyvis. Ta prasme, Birželio sukilimo ir laikinosios vyriausybės aprašymai jam ypatingai rūpėjo. Daktaras Damušis gynė istorinę tiesą ir kovojo su visokioms ideologiniais išvedžiojimais. 1981 metais Amerikos valdžia pradėjo teisinę bylą prieš Kazį Palčiauską. 1941-1942 metais Palčiauskas buvo Kauno burmistras. Amerikos valdžia norėjo atimti iš Palčiausko suteiktą Amerikos pilietybę ir paskui įdeportuoti. Palčiauskas buvo apkaltintas, kad savo prašyme imigruoti į Ameriką, jis nuslėpė faktą, kad buvo burmistras ir kaip burmistras buvo karo nusikaltėlis, atsakingas už Kauno žydų persikiojimą, jų žudynės ir turto konfiskavimą. Damušis tapo vienas iš pirmų Palčiausko gynėjų. Damušis gerai suprato Maskvos įtaką į bylos užvedimą. Jo nuomonė, byla buvo ne tik prieš Palčiauską, bet prieš Birželio sukilimą ir laikinąją vyriausybę. 1982 metais sausio pradžioje Damušis kategoriškai paneigė kaltinimus prieš Palčiauską. Cituoju, laikinosios vyriausybės nariai bei jos paskirti pareigūnai, kaip Kazys Palčiauskas, ieškojo būdų sušvelninti žydų perkelimą į getą, dėl to susitarus su žydų bendruomenės atstovais, darė demaršus vokiečių kariniai vadovybei sustabdyti žydų naikinimą. Adolfas Damušis nebuvo istorikas, bet jis geriau negu daug istorikų suprato dokumentų kaip istorinių šaltinių reikšmę. Jis atkreipė mūsų dėmesį į faktą, kad dokumentų tekstai nebūtinai reiškia tą, ką tekstas rašo. Damušis kaip rezistencijos vyriausybės narys taip reikalą pristato. Dokumentai tarnavo kaip priemonės, kuriems buvo bandoma įgyvendinti tam tikrą politiką. O politikos tikslai, be pobūdis, dokumentuose dažnai nėra išreikšti. Tai galima nusatyti, renkant žinias apie dokumentų kūrėjus, apie jų vidinės nuotaikas. Damušis atkreipė dėmesį ir cituoja Kęstučio Skrupskio mintį, jog laikinosios vyriausybės tariami pronaciški pasisakymai galėjo būti manevravimas. Damušis buvo su pagrindu įsitikinęs, kad siaura skolastinė dokumentų interpretacija, kuri ignoruoja momento aplinkybės ir dokumentų kūrėjo tikslus, gali privesti prie klaidingų išvadų. Žydų padėties nuostatų traktavimas yra klasikinis pavyzdys tokios klaidingos historiografijos. Istorikai Kristof Dekman ir Saulius Užėdelis savo raporte Tarptautinė komisija nacių ir sovietinių okupacinių režimų nusikaltimams Lietuvoje įvertinti kategoriškai tvirtina, kad visa
pušiškas laikinosios vyriausybės antisemitinis, kai tas dokumentas buvo visapusiškas laikinosios vyriausybės antisemitinis pasaulėžiūros dokumentas. Necituoju, tai 1941 metų rugpjūčio 1 dienos žydų padėties nuostatų pirmasis variantas. Istorikas Liudas Truska apgailestauja, kad liūdnai pagarsėjęs žydų padėties nuostatai, cituoju, atskleidžia anatop necivilizuotą ir nekrikščionišką požiūrį į žydus. Pagal Damušio įsitikinimą, tik smulki ir visapusiška analizė padėtų geriau suprasti ne tik sukilimo istoriją, bet ir laikinosios vyriausybės vidinės nuotaikas. Damušis tą pradėjo daryti 1982 metais savo straipsnį apie Kazį Palčiauską, cituojant Azubrio Žembribo 1964 metų straipsnį atspausdintą Draugo laikraštį. A. Zubrys buvo tarpininkas vertėjas tarp generolo Van Paul ir Palčiausko ir pulkininko Bobelio. Birželio 29 dieną Kauno miesto pareigūnai buvo iškviesti į generolo būstinę ir jie buvo informuoti, kad visi Kauno žydai turi būti apgyvendinti Gaidžiūnų poligone. Šitas mažai aprašytas susirinkimas buvo pradžia žydų padėties nuostatų. Žiūrint į dokumento kūrimo aplinkybės ir jo tolimesnę eigą, galim lengvai prieiti prie išvados, kad dokumentas buvo laikinosios vyriausybės bandymas padėti žydus Kaune. Netruška rašo apie dokumento kūrimo aplinkybės ar dokumento tikslus. Norint pasiekti ar bent prieiti prie istorinės tiesos liečiant šitą dokumentą, reikia atkreipti dėmesį į Zubrio Žemrybio straipsnį, į Palčiausko atsiminimus, į Vermachto rolę organizuojant žydų getą, į Štalekerio ir Jėgerio planus, į vokiečių civilinės valdžios Kauno komisaro Hans veiksmus. Adolfas Damušis, kaip dalyvis, liudininkas, istorijos tiesos gynėjas, davė istorikams gairės įvertinti ypatingai dramatišką ir kontroversinį mūsų istorijos epizodą. Epizodą, kuris buvo ir yra emocinis ir tuo pačiu vis dar yra objektas įvairiausių ideologinių kovų Lietuvoje ir užsienyje. Ačiū už dėmesį.